Dabar aš paskaitysiu karalaitės iš pilaitės. Pilkojų žolynų paukštelė, tarpštoji gėlynų bitelė, saldžiojo medaus karalaitė, parodyk mums savo pilaitę. Ištiesk puikuotą rankelę, parodyk ją vėlį kelią. Kukliai pasi... Man šitą reikia pasirišus skarelę, iškiškį visiems po korelę. Susėsim visai iškilmingai ir metaus laižysim laimingi pilvais mus visuočiai keuraliai. O mes būsim bičių karaliai. Jau laukia svečiai prie vartelių, neramios, nelinksmos bitelius. Atrodo, kad jos ir nenori visiems dovanoti pokorį, bet džiaugsmas svečiai pasitinka. Joms mūsų planai nepatinka, jos vimbė ir zirzė ir skrenda ir jau nebučiuoja, o kanda. Ai, nieks čia mūsų nelaukia, namolio laižytojai traukiam, gyvenki žolynų paukštelis, skraido jakit gėlynų bitelės. Palieka medaus karalaitę ir kvepia čia saldžią pilaitę. Išeinam, nenorim svečiuotis, nes bitės nemoka bučiuotis.